pats savo herojus. Labas rytas, mėly žinių radio klausytojai, Jelena Ziranovas, Rasa Mončiunskaitė, sveikos gyvensinos treneriai, sveikinasi su jumis. Labas rytas. Taip, labas rytas. Ir šiandien mes su jumis pakalbėsime apie žmogaus sudėjimo tipus. Kas yra įdomiausia, kad žmogaus kūno sudėjimo tipus yra atradęs 1940 metais psichologas, ne kažkoks treneris asmeninis, o būtent psichologas, kurio pavardė yra Sheldonas. Ir jisai išskyrė tris kūno sudėjimo tipus, tai yra ektomorfas, tai yra mezomorfas ir tai yra endomorfas. Ir trumpai apie juos papasakosiu aš, o po to Rasa dar pridės įdomių faktų iš moteriškosios pusės. Kaipgi nustatyti, kokio kūno tipo sudėjimo tu esi? Labai paprastas metodas yra imi ruletę metro ir išmatuoji savo riešą. Jeigu tai yra 15 iki 17,5 cm tavo riešo apimtis, tu esi ektomorfas. Jeigu nuo 17,5 iki 20 cm, tu esi mezomorfas ir jeigu virš 20 cm tavo riešo apimtis, tu esi priskiriamas jau prie endomorfo. Įdomus faktas tai, kad iki 16-17 metų amžiaus vaikinam ir merginom pakankamai sunku yra nustatyti, nes labai kinta kūno tipai. Mm. Tai po to galima juos jau atidžiau nustatinėti. Taigi trumpai apie juos, kasgi tas yra ektomorfas. Ektomorfas tai yra dažniausiai ištysęs apie 1,80 m ūgio turintis tarkim vyriškis ir sveriantis apie 60 kg. Iš tiesų tai yra toksai stereotipinis ir jo yra ploni kaulai, jo yra ploni sąnariukai, jo yra ploni raumenukai, labai sunku jam yra priaugti raumeninės masės ir tai yra tokie minusai, sakykime, tačiau jis turi labai greitą medžiagų apykaitą, iš tiesų gali valgyti daug ir gali valgyti sočiai, jisai neperneša alkio iš tiesų ektomorfai ir pliusas yra tas, kad iš tiesų ektomorfiškai apdovanoti kūnai, žmonės, jie gali pasiekti patį estetiškiausią kūną, jeigu tu metodiškai tai teisingai judi fizinio aktyvumo ir mitybos pagalba. Mezomorfai, tarp kurių buvo ir legendinis Arnoldas Švarcnegeris, tai jie yra jau genetiškai apdovanoti plačių pečių, plačių krūtinės raumenų. Iš tiesų vyrai, jeigu kalbant apie vyrus, tai čia galioja taip pat ir moterims. Tai vidutinių kaulų sudėjimo, vidutinių raumenų apimtis vidutinė, taipogi tai yra vidutinė medžiagų apykaita, sakykime, toks viduriukas. Minusas jau yra koncentracijos ir disciplinos toka, dėmesio toka sporto metu, treniruotės metu, mitybos metu, nes mezomorfai žino, kad jie labai lengvai gali pasiekti tikslą, todėl jie kartais labai lengvai gali nukrypti šono. Tuo tarpu pliusas, disciplinuotai einant sveikos gyvensinos kelių, jie gali pasiekti tiesiog nerealių rezultatų. Endomorfai turi pakankamai stambius kaulus, pakankamai daug raumenų ir didžiausia jų problema yra priaugti ne raumeninės masės, o numesti riebalinį sluoksnį. Iš tiesų jie yra labai linkę priaugti svorio. Tai iš esmės yra štai tokie pagrindiniai žmogaus kūno tipai. Puikiai. Tik svarbu atsiminti, kad tai lemia genetika, bet genetika nėra viskas ir aplinka, kurioje augame ir įpročiai suformuoti dar vaikystėje lemia nemažai tai, kaip mes atrodysime suaugę ir kokiam tipu priklausysime. Žinoma, tie tipai nebūtinai yra priklausysi tik išskritinai vienam arba kitam, dažniausiai žmonės yra kažkur tarpe, bet svarbu žinoti, kuriam tipu priklausai, kad žinotum, kaip sportuoti ir kaip valgyti. Ir labai verta nepamiršti, kad sveika mityba ir jos principai galioja visiems kūno tipam. Tai jeigu esi lieknas, aukštas ir sugrįžęs, ta medžiagų apykaita, na, galbūt nereikėtų visiek leisti savo valgyti visko ir nežiūrint. Žinoma. Ir neatsirenkant. Taip pat verta nepamiršti, kad moterys yra dar ir skirtingų kūno sudėjimų ir formų. Moterim irgi tinka ektomorfė, mezomorfė ir endomorfė, bet taipogi mūsų kūno, mūsų figūra gali skirtis, na, taip liaudiškai tariant, skirstimas yra į vaisius ir į formas. Tai pavyzdžiui, kriaušė, obolys, trikampis ar pieštukas arba smėlio formos figūra. Iš tiesų labai svarbu moterim nustatyti savo figūros tipą tam, kad tu žinotum, na, kur būsi labiau linkusi kaupti riebalus, kur mažiau, kaip, nuo kur krist tas svoris arba nekris. Ir iš tiesų nereikalauti iš savo kūno daugiau, negu kad jisai gali duoti, nes dėja mergina, kuri turi jau iš prigimties plačius klubus, na, turbūt nebus labai labai siaurais klubais, ar ne, arba lieknom šlaunim. Tai reikia priimti save tokį, koks esi ir galbūt svarbu žinoti, koks esi, nes kartai žmonės žino labiau, kur jų automobilio variklis yra, negu kad kokio tipo kūną turi. Tai žinant, apie save, kur kas daugiau galima turbūt ir lengviau save mylėti. Mažiau žiūrėti į kitus, į viršelius, į televizorius
ir labiau išsiaiškinti, koks tu esi, ir tada tu žinosi, kur judėti. Ir dar svarbiausias dalykas yra tai, nesvarbu, kokį kūno tipą turite, mylėkite save ir jauskitės gerai, tuomet rezultatai tikrai ateis norime, aš manau taip. Labai teisingai pasakyta. Jūs klausėtės rubrikos Pats sau herojus, visas laidas galite rasti Žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki. Būkit sveiki, iki. Jūs klausotės Žinių radijo.